Sí, muy bien, como... Aquí c'è roba. Shit. Einu dabar batus. Arba aš dabar einu pasiklausiu lovą. Reikia eiti susidėti krepšį mokyklai. Mano mylimiausia knyga. Būtinai ją įsidėsiu. Lankelis. Gal užsidėsiu. Arba gal ne, labai nekrašysiu, atrodo. Paliksiu jį ant stalo. Įsidėsiu šią kortelę knygo, net nežinau kodėl. Man jinai patinka. O reikia pasižiūrėti į veidrodį ir gerai atrodo. Štai. Puikiai. Vertinimo stiklas. Įsidėsiu tebūnie. Gerai, nu reikia ir pavalgyti. O, man mama gerai padėjo. Reikia paimti atsigerti. Dabar reikia eiti į mokyklą, į batus apsiausiu. Labai paprasta, galėjau net iš tikrųjų iššūkti. Dabar reikia eiti pasijimti mėgstinį, kaipgi aš be jo. Štai, reikia apsijimti, labai šalta laukia turbūt. Gerai. Štai. Ui, kuščiuk. Aš jau atėjau. O, labas. Aš einu atsėst. Kaip čia visi lankoties. Čia mano vieta. Ai, tiksliai. Čia va mano. Čia visų vietos. Gaila. Pamokos pradžia. Vaikučiai. Nežinau kodėl, bet man reikia išeiti į mokytojų kambarį. Ir jūs turėsite pabūti čia vieni. Ir kažką paikti, bet prie stalo nevaikščioti.
Reikia įsijimti man savo knygą. Reikia man atsiversti. Ei, kvailė, nemokė ant stalo pasėdė. Moku. Mokit. Vaikučiai, nesijuokėt iš jos. Aš kaip sakau, trižiai. Baikit. Nesipėtas. Kas ne? Ne, o, senukritau. Ir dar čia kažkokias lėliukas klausinėja, kas ne. Varu į tualetą. O. Aš atsipravėlavau. Kaip netyčia. O labas, labas. Nieko. Milce, ano što? Trrrr, skambati su jednom kašku i toljeta pa se poču. I mergiču. Turbūt. Aš myli tave. Aš tave net nakritu iš tos meilės. Tik. Einu nuo šitos baidyklės. Aš ne baidyklė. Kodėl iš manęs taip visi šaipasi? Turiu aš atimti Keną iš tos babaisos. Kenas yra labai geras. Na, Kenas yra labai gražus, todėl šį turiu būtinai atimti. Einu pasiruošti į gražią kambarėlį, kurį turiu slaptą. Jau mes atėjom. Taip, čia galėtų tapti geriausia. Ačiū, mergaitė. Apsirinksiu suknelę. Nusijim. Šia. Ir kačiukas tavo naudai. Karūna kokia graži. O čia bus tavo rankinukas, buvo radus su širdelė, bet kažkur pamečiau nieko tokio, aš jau rengiuosi. Gerai, tai iš. Reikia dabar apsirengti suknelį. Tu tuoj? Jo, tuoj. Jau dar tik rūbus rengiasi. Ne, ir suknelį rengiuosi. O tai tu tuoj? Nugi, ką tik pasakiau, kad tuoj. Tau nereikės iškuot plaukų. Ne, nereikia. Aukšto kulnius apsiauk. Kurgi aš be aukšto kulnių dėsiuosi? Jos man per gimtadienį padovanojo. Per gimtadienį? Kelintą. 20. Ne 20, o šitą. 12. Tai paskutinį, ane. Jo, štai ir aš.
reikia kačiuko rankinuko. Kačiuko nelabai reikia. Na, jis žavus ant žantų, bet... Ui. Gal ir rankinuko nelabai reikia. Kitam kartui. Iki jūs, labai ačiū, kad padėjai. Iki. Štai grįžau. Aš turiu ištrysti. Štai įsitį. Labas, galvoji, būsi kažkada geresnė už mane. Ne, aš noriu pasakyti. Na, tai nieko tokio. Nieko. Supratau, aš gal noriu draugauti gerai. Gal noriu, kad aš ją palikčiau būti. Na, aš noriu, kad tik su manim draugauti. Noriu, kad tavo širdį būčiau tik tai aš. Gerai. Į tavo prašymą. Aš sutinku. Būtinai. Jau skambutis. Gerai, aš jau einu sėstis. Gerai. Tai staliukas nelabai toks. Tu sėsiesi prie manęs? Nu, kaipgi ne. Paprastai. Guriu ir nesėsti. Ne, ne, nereikia. Stalas tegu būna čia. Tai ką čia apie ką skaitai? Ai, apie šypsenėlės. Man labai įdomus. Mano gyvenimo mylimiausias yra šypsenėlės. Šypsenėlės, suprantu. Gerai. Jo, tai gerai. O tai... O kur jie, kodėl negrįžta? Tarim, gal davai... Juos išskiriam, kaip tai padaryti, kad man liūdėtų, kad iš to mes taip šaipėsi. Kauja, aš nekiriu šito jas. Praktiškai ir aš, žiūrėk, tiek vailiais. O, bet genas, kaip jisai, su jie gali draugauti, nežinau. Einu. Atsiesiu. Labas. Labas. Gal nori kažkur eit? Ne, nenori jau skambuti savo, supratau. Šinu tada sėsti, o gal norėsi paskui eit kur nors? Ne, aš jau paskui eisiu namo. Ai, supratau. Labas, Kenai. Kenai, kodėl tu sėsėdė? Aš tai palieku. Susirask savo suolą, kur sėdėtis ant žemės, sėdėsi ant grindų. Štai. Po minučių trijų, po 10 minučių. Gerai. Jau skambats. Aš einu jau. Ir aš irgi. Aš tai tiesiog įsitysiu savo knygą. Aš čia liksiu.
Tai gal jau reikia įti namo? Gerai. Tai iki, iki. Tai yra tavo. Ate. Ate. Jam reikia užimti į kaimą. Tai gal tau padėti? Nereikia, pavogė iš manęs mano meilę. Atsiprašau, aš norėjau tiesiog jo. Bet galime vis tiek draugauti, kad ir aš jį pavogiau. Nebijok. Viskas bus gerai. Kol draugami visais gerai. Puikiai. Iš tikrųjų aš grįžau. Hooray. Hooray. Pete. O, jau reikia įti namo, einu. Reikia man eiti namo. Oi, ku aš čia čiužiniai? Aš ką, namo jau nebemoku eiti. Tai grįžau. O jau net iki naktis. Net įčiu dar buvau nuėjus. Soleriumą. Pala, aš rimtai buvau nuėjusi į soleriumą. Soleriumą žiūri, faina buvo. Bet tas jau suma. Bet faina ten. Nu, visi daug, daug keli žmonės eina, tik reikia neatsiminti savo dalykėlių šitą. Bet ten iš tikro soleriumė ant tiek smagu. Nieks net nežino. Nu, kai kurie žino. Labai daug saugia žino, kas tai per vietą tas soleriumas. Soleriumas tai yra labai gera vieta. Ai, tas neužkabintas. Gal reikia užkabinti. Bet nekabinsiu, nes ir vėl šiandien mane ryte prikels. Po 5 valandų. Juk šiandien čia štadienis, kokia aš kvailė. Reikia keltis. O gal dar nusnūsti? Gerai. Kelsis. Štai. O štai. Reikia eit mani į tualetą. Tik tualetinio popieriaus yra. Gerai. Štai. Na štai, reikia užsimauti Joną. Va, o dabar ten aš kadangi 3 sekundę turiu. Ten jau. Oi, kam šrono. Tai reikia nusivalyti. Aš tualetą, kad
keliaukit, tebūnė. Tuk, tuk, tuk. Oh, kažkas atėjo. Ir vėl. Atbėgu. Ui, netyčia aš įėjau. Be jos leidimo. Ai, nieko tokio. Viskas bus gerai. Oh, netapalpsiu. Ir vėl tu. Taip. Ir vėl. Oh. Po 10 metų. Labas, žmonelė. Labas. Mėmytė. Gigi, gigi. Ateik tu. Užsakysim, gal ją į tą mokyklą, kur buvau aš. Jo, gerai. Ne taip reikia. Labai. Gegė. Taip, štai valgyti. Einu pakeliauti kažkur. Aš batys apsivusiu savo. Bet rimtai. Nesąmonės, aš radau tokį patį namą. Tada parduotuvėje nusipirkau tokius pačius batus. Ir baldų radau tokių pačių lankelį, tokį patį vaikystės pasisiuvau, va dukrytę. Skimdžiau. Taip, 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 viskas fain, fain, fain. Pūdė, pūdė, pūdė. Pūdė, pūdė, pūdė. Dukrai mokykla. Tai tik sapnas, ar tai tikrai? Mama, kada kienas ateis? Koks kienas? Tai ką tik tai buvo, tai tik sapnas? Ne taip. O, sapnas. Kodėl? Geras sapnas. Atrodo, kodėl, kai ten sapnas, tai aš noriu, kad būtų gyvenimas. Kai gyvenimas, noriu, kad būtų tik tai sapnas. Na gerai, keliuosi.